avinas. Kad ir kur būtumėte, šiandien jums norėsis būti kitur. Atrodys, kad net saulė kaitriau šviečia ten, kur jūsų nėra. Jei nuspręsite patikrinti, būkite pasiruošęs atsakyti už padarinius. Jautis. Kad ir kur būtumėte, veikiausiai tuoj atsidursite dėmesio centre. Deja, malonumo iš to patirsite mažai. Jei ketinate šiandien nuveikti kažką apčiuopiamą, aplinkinių dėmesys jums tik trukdys. Dvyniai. Kad ir nedidelė pramoginė kelionė pataisytų nuotaiką, pagerintų galbūt pašlyjusių santykių su partneriu, o vienišiems jaučiams gali pasitaikyti progų sutikti įdomų žmogų, su kuriuo ateityje tikėti rimtesni santykiai. Vėžys. Kad santykiai su partneriu būtų kuo sklandesni ir abiem teiktų kuo daugiau džiaugsmo, spjaukite į apkalbas, intrigas, klausykite tik artimo žmogaus, atsiras galimybių išspręsti finansinės problemas. Liūtas. Kad tik noro būtų, o jau jėgų ir priemonių jūs surastumėte, labai svarbu, kas bus šalia jūsų, kiek stipri to žmogaus valia, ar geri ir kilnus tikslai. Šiandien jūs, lyg galingas įrankis, galintis tiek kurti, tiek griauti. Mergelė. Kada paskutinį kartą flirtavote? Jei negalite prisiminti, vadinasi, pats laikas prisiminti, kad žavūs pasimatymai, subtilus flirtas bei reikšmingi žvilgsniai yra puikus būdas ne tik nuostabiai praleisti laiką, bet ir gerai jaustis. Svarstyklės. Kada paskutinį kartą pasiėmėte laisvadienį vien todėl, kad taip norėjosi, jei negalite atsiminti, vadinasi, ilgai nesiilsėjote. Jei darbe nejaučiate spaudimo dėl nepadarytų užduočių, leiskite sau pasilepinti ir nedirbti, ir nesijauskite dėl to kaltas. Skorpionas. Kadangi esate šnekus iš prigimties, turėsite įdomių pokalbių. Norėsite žinoti visas detales aplink sklandančių apkalbų, bet stenkitės pats į jas nesivelti. Išdrįsite užduoti klausimus, kurių šiaip neiškeltumėte. Šaulys. Kai išmoksite sutarti su jums ypač nepatinkančiu žmogumi, žinokite, kad galite padaryti beveik viską. Šiandien susidursite su jautriu ir užsispyrusiu asmeniu, kuris pareikš, kad bus taip, kaip jie nori arba niekaip. Nesureikšminkite to, tiesiog pasijuokite patyliukais ir darykite savo. Ožiaragis. Kai kas gali jus nustebinti ir pradžiuginti šią dieną. Neatstumkite žmonių, suruošusių jums siurprizą. Palanki diena subtiliems žmonėms, turintiems fantaziją, mokantiems lanksčiai derintis prie kintančių situacijų. Gerai šią dieną veiks vandens procedūros. Vandenis. Kai kas gali nugvelbti laimikį iš po nosies, tačiau tik nuo jūsų požiūrio priklausys, ar norėsite jaustis nuskriaustais, pralaimėjusiais. Kai kurie įvykiai gali įtraukti į azartiškas grumtynes, kurios bus ir įdomios, ir padėsiančios atsipalaiduoti. Žuvys. Kai kas jūs gali varginti ar erzinti, daug žmonių ir įvykių aplinkui. Venkite galimų konfliktų, o jei vis tik įsivelsite į konfliktą, pasikliaukite nešališko žmogaus patarimu. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.